Rugpjūčio 12 dieną Vilniuje pusę dienos vyko donorystės akcija Vasaros metu atplaukia tik geros mintys. Viešosios įstaigos Nacionalinis kraujo centras darbuotojai teigia, jog žmonės vis dažniau patys, niekieno neraginami, tampa neatlygintinais donorais. Jau tapo gražia tradicija, kad mes vilniečius, Vilniaus svečius vasaros metu pakviečiam į gerumo akcijas. Šios gerumo akcijos, o kaip matote ir šiandieną, jos vyksta ir Kudirkos aikštėje, ir Rotušės aikštėje. Rugsėjo 1 mes dirbsim Vingio parke. Ir labai džiaugiamės, kad miestiečiai, Vilniaus svečiai ateina tie, kas gali, kas sveiki ir ištiesia pagalbos ranką, duoda kraują ligoniams, tuo gelbėdami jiems sveikt. Na ir aišku, jų kraujas kai kam padeda ir išgyventi. Visuomenėje yra paplitę daug mitų, esą kraują dovanoti pavojinga, jo paimama labai daug ar panašiai. Centro atstovai teigia, jog tai klaidingos nuomonės, o kraują duoti esą netgi naudinga pačiam žmogui. Sveikas žmogus neturėtų bijoti, nes jeigu jis yra sveikas, tai jam netgi yra ir naudinga. Kraujo donorystė abipusė nauda. Viena, kad duodamas kraują, donoras susižino savo kraujo tyrimus, ypatingai dėl infekcinių susirgimų, hepatitų, B, C, živ, sifilio. Ir būna gera žinot, kad jis ir sveikas, ir dar ištiesė pagalbos ranką, kažkam padėjo. Paimama 450 ml kraujo. Tai šis kraujo kiekis tikrai niekam nekenkia, nes žmogus turi iki 5, priklausomai nuo svorio, iki 5 litrų kraujo ir kraujas atsistato. Praktiškai sveikas žmogus gali duoti kas 2 mėnesius, kas 60 dienų kraują. Rugpjūčio 12 dieną surengtoje akcijoje žmonių dalyvau išties daug. Danutė Mikalauskinė savo kraują yra dovanojusi net 23 kartus ir iš sveikatos apsaugos ministerijos netgi gavo apdovanojimą, kaip daugiausia kartų net lygintinai ištiesęs ranką žmogus. Ji pati pasakojo, jog donorė tapo 2005 metais. 2005 metais buvo tokia situacija, kad reikėjo labai kraujo duoti mano tėveliui, o jis buvo atvežtas į Klaipėdos ligoninę ir jau tais metais buvo stygius kraujo. Reikėjo būtinai eiti gatvės, stovėti, kalbinti praeivius ir duoti visiškai priešingos grupės kraują, kad tik tėčiui būtų suteikta pagalba. Tada aš rėmiausi. Pati donorė taip pat pabrėžė, jog kraują reikia dovanoti ne iš reikalo ir jeigu galima, ne už pinigus. Esą tada kraujas yra geresnis, o ir pats davėjas jaučiasi sveikiau. Nuovargio niekad nejaučiu. Aš tiesiog netgi jaučiu po kraujo davimą tokį pakylėjimą. Aš kaip artistė galiu koncertuoti, šypsotis žiūrovui. Kita vieša akcija kraujo centras rengs rugsėjo 1 dieną. Žmonės, kurie nenori laukti akcijos, tiesiog patys gali atvykti į centrą.